labai įdomi mūsų surasta smulki Paragvajaus siena. Anoj pusėj krantė Argentina. Radom trumpesnį kelią į Gazu Falls, kad nevažiuoti per Braziliją. Atrodė, kad muidinės čia nebus, bet suforiuo namus viską. Dabar žiūrėkim, kas čia mus perkels. Šiandien ryte pažiūrėjom žemėlapyje, kad važiuojate aplink 240 km. Neapsimoka. 24 eurai keltas. Ir dar atrakcija. Įjungia iš kitos pusės keltukas ir vėl mes plaukiam.